Tad mėlė, ką, linkiu jums gero ir gražaus reginio. Į Gargždus mes atsikraustėme, kai man buvo 6. Aš čia užaugau, čia baigiau mokyklą, čia ištekėjau. Auginame 2 vaikus, Gytį ir Ievą. Man labai gera Gargžduose. Aš myliu šitą miestą. Aš Violeta Bartkienė. Dirbu pedagoginį darbą. Į Gargždus pirmą kartą atvykau, tik baigusi studijas. Dieve, kaip senai tai buvo. Per tą laiką spėjau užauginti sūnų, sulaukiau gražuolės anukėlės. Šiaip gyvenime mane labai džiugina 2 dalykai. Vaikai ir gėlės. Man atrodo, būtent tai dar yra kažkas šiame pasaulyje tikro ir nuoširdaus. Ką manau apie Gargždus, tai tylus,
tvarkingas, pilkai nuobodus miestelis. Nors ne, Gargždai turi vieną perliuką, tai Minijos slėnis. Esu Laima Kneitienė. Gimiau ir užaugau Šilalėje, o prieš 28 metus ištekėjau ir atvykau gyventi į Gargždus. Užauginau du sūnus. Dirbu socialinė darbuotoja Viliaus Gaigalaičių globos namuose. Laisvalaikiu mėgstu dainuoti, šokti, kepti skanius piragus, o labiausiai mėgstu kelti žemės ūkio lygį bei gražinti savo sodybos aplinką. Man patinka gyventi Gargžduose. Čia sutikau daug gerų žmonių. Mano vardas Nikolajus. Gyvenau Klaipėdoje. Užauginau du vaikus, išleidau į gyvenimą. Deja, abu vaikai gyvena ne Lietuvoje. Vėliau persikėlėme gyventi į Kiškėnų kaimą. Man kaime gyvenimas įdomesnis. Kaime už kilometro jautiesi kaimynų, gali būti pakviestas į pagalbą, gali pats pasikviesti, arba į svečius kas nors pakviesti gali tave. Kai tuo tarpu mieste kartais vienoje laiptinėje nebendraujama. Auginu biteles. Bitelės man teikia atgaivą. Jos moka darbštumo, gerumo, kruopštumo. Jeigu mes prisilaikytumėm bitelių įstatymo, gyvenimas būtų saldesnis. Esu Laima Juščienė. Dirbu muzikos mokykloje. Gargžduose gyvenu jau 38 metus. Gargždai man švarus, tvarkingas, erdvus miestelis. Čia draugai. Per tiek metų pripratau prie Gargždų. Tačiau dar nesijaučiu gargždiškė. Galbūt todėl, kad Gargždai nėra mano gimtasis miestas. Esu Gediminas Venskus. Man 40 metų. Gimiau ir augau Gargžduose. Esu vedęs, vedžiau klaipėdietę, bet parsiviliojau ją čia į savo mylimus Gargždus. Su žmonele susilaukime dviejų atžalų, sūnaus, kuriam 18, ir dukrelės, kuriai 8. Esu Šakočių krautuvėlės savininkas. Ši krautuvėlė randasi Gargždų turgelyje. Ten jūs visų ir lauksiu. Aš tai apie save nieko nepasakau. Esu Danguolė Daubarytė, man 26. Esu vadybininkė. Šiuo metu auginu 9 mėnesių dukrytę. Nesu aš iš Gargždų. Čia gyvena mano artimieji. Esu Vida. Man 48 metai. 46 metus gyvenu visai šalia šito gražaus miestelio Gargždai. Tai yra Sulažolių kaime. Turiu du suaugusius vaikus ir dvi anūkes. Dirbu Klaipėdos sutrikusio vystymosi kūdikio namuose. O laisvalaikiu turiu daug savo širdžiai mielų pomėgių užsiėmimų. Lankau jogą, piešiu mandalas, fraktalus, dzendrais galinės. Bet labiausiai man patinka viso šito mokyti kitus. Esu
Aušra Žukauskinė. Turiu du šaunius sūnus. Negyvenu aš Gargžduose, bet šį miestelį labai myliu. Čia gimiau, čia baigiau vidurinę mokyklą, o dabar dirbu Gargždų socialinių paslaugų centre medikė. Kai kas dar mane vadina gerąją daktarytę. Laisvalaikiu mėgstu būti gamtoje, puoselėti savo dekoratyvinius augalus, užsiimti rankdarbiais. Draugai, pažįstami, mane jaunu vadina. Norėčiau, kad ir jūs mane šitom vardu vadintumėt. Ką aš galėčiau pasakyti apie save? Gimiau ir augau aš tokiam pažnytkaimį, Žvingios vadinamu. Vaikystėje aš kunigus vajojau tapti. Galbūt dėl to, kad giminiai mūsojoj kunigų yra buvę. Paaugęs mokytojų tapti svajojau, tačiau gyvenimas diplomant man įrašė, kad aš finansininku turiu būti. Išmaišęs pusę Lietuvos, darbavęsis Varėnoje, Telšius, Šilalėje, Šilutėje ir Skaudė, aš jau daugiau nei 40 metų kaip Gargžduos. Ar myliu aš Gargždus? Tikriausiai taip, nes aš Gargždų neiškeičiau į nieką kitą. O galėjau. Ar nekenčiu Gargždų? Tikriausiai taip. Nes būnant Gargžduose, anapilin išėjo man brangiausi žmonės. Ar liksiu aš Gargžduos? Tikriausiai taip. Pakol kiti išneš mane kanopomis į priekį. Bet kai esu tarpę jaunų žmonių ir aš tarytum atjaunėjau ir rodos neslėgė mano pečių našta manųjų metų. Mano vardas Karolis, man 33. Gargžduose gyvenu dar tik trečius metus, bet man patinka šis mažas, mielas ir jaukus miestelis. Čia viskas it ranka pasiekiama. Laisvalaikiu groju gitara, dainuoju. Mane tai veža. Aš Austėja Dačkauskytė, man 8 metai. Vienu minės progimnazijos mokyklą turiu brolių, šunį, vėžlį ir katiną. Gargždų vietovardžio kilmė nėra tiksliai žinoma. Bet jo atsiradimo teorijų iš tiesų yra gana nemažai. Štai 19 amžiaus pabaigoje kunigas Vincentas Juzumas Juzumavičius manė, kad pavadinimas kilo arba iš skandinaviško žodžio gord, kas reiškia pilį, arba iš lietuviškų žodžių gardas, garzdulis, reiškiančių vietą už tvoros. Kiti manė, kad vis tik pavadinimas kilo nuo mažų akmenėlių Gargždo, randamų prie linijos krantų. Ir tai pavadino miestą Gargždai. Thank you.
Taigi vis dėlto išvyksti. Palieki savo gimtą miestą Gargždus. Taip, kaip ir daugelis. Jau išvykusi mano jaunų bičiulių ir aš nusprendžiau paieškoti laimės svetur. Bet širdis ir sielos negali palikti Gargždų. Nusavas man šis kraštas. Nors ir neturintis labai jau ten didingos istorijos, architektūros. Ir iš viso. Nėra čia ką veikti. Kas bet vyktų, ką jums parodyti ar papasakoti. Ir iš kur paši protinga jaunuolis tokias žinias? Kad ir niniokoje, mūsų miestą, gaisrai, karas ir negandos. Bet čia gyvenančių žmonių. Metų iš metų kurtos istorijos nesunaikins niekas, kol bus bent vienas žmogus, kuris perduos Gargždų miesto istoriją iš lūpų lūpas. Na ir kokia gi tarto miesto istorija? Ir ko aš dar nesužinojau mokykloje, kai mokiausi apie šį miestą? O tu žinojai, kad anapus minės yra Gargždų pilevietė? Taip, žinojau. Juk ne vienas iš mūsų pravažiuojame šią vietą. Dabar ji dar atviresnė ir didingesnė. Atverta visų savo grožį. Taip, tu visiškai teisus. O jos vakarinėje papėdėje įsikūrė gyvenvietė. Šalia gyvenvietės. Už tvaros. Aukalėte. Ten vietiniai aukodo aukas seniesiems dievams. Sakralinė tradicija dar išliko ilgai. Ne 20 amžiaus pradžioje buvo kalbama apie ten deginamas raganas. Nors tikslių duomenų nėra, bet pažiūrėjusi seną į žemėlapį, matoma, kad ten vėliau kūrėsi verslininkas Pranas Tomšus, kuris įkūrė vandens malūną, lentpjuvę ir elektrinę. 1921 metų Rūpjūčio 5 dieną Valsčiaus tarybos posėdžio metu buvo nutarta mieste įvesti 4 elektros lemputes, kurios turėjo apšviesti miesto prieglaudą, raštinę, gaisrinę ir mokyklą. Atidarė pradžios mokyklėlę mergaitėms, kuri vėliau tango į mišlę. Toje mokyklėlėje mokėsi ir akademiko Jono Lagučio mama. A, čia to, kurio vardu mūsų dukrose, ką pavadinta? Taip. Būtent to paties. Po baronienės Renė mirties dvaras atiteko viena jos iš pirmosios santokos 3 dukterų grafienį Gabrielį Komarauskaitį Krasickinį, kuri iš dvaro išvyko prieš pat karą, jį palikdama prižiūrėti prie Gargždų. Per gaisrą labai nukentėjo mūriniai rūmai. Jie nebebuvo atstatyti. Dabar toje vietoje stovi nuostabi gyvenamieji namai. Thank you.
Bet čia juk žmonės. Tai žmonės. Ir jie kūrė istoriją. 18 amžiaus pabaigoje Gargždus valdė dvarininkas Sapiega, kuris bjauriai elgėsi su savo baudžiauninkais. Jei jie blogai dirbdavo, versdavo lipti į medį ir gėdoti. Jūs gal juokaujate? Liepdavo gėdoti? Ne, aš ne juokauju. Kieno gėdojimas jam patikdavo, to nebausdavo. Kieno nepatikdavo, šaudavo iš medžioklinio šautuvo. Tiesiai į žmogų? Pasitaikydavo visko. Nors nebūtinai visada įtaikyti. Bet to ir nereikėdavo. Žmogus iš baimės pats iš medžių iškristavo. Ir visa tai nutiko čia, šiame mieste? Na, dar neteko girdėti tokios keistos istorijos. Bet ir žmonių piktuvas. Ir tai dar ne viskas. Būta dar netokių keistenybių. Na, kasgi galėtų būti dar keišiau? Nei žmonių varimas į medžius ir šaudimas į juos. Prie Gargždų šventoriaus mūrinės tvoros stuksojo antkapinis paminklas kažkokiam piktam bajorui Sapinui. Pasakojimai apie Velionį šiek tiek primindavo pasakojimus apie legendinį monstrą Čičinską. Žiaurus tas dvarkomis buvęs, pavaldinius kankinės, merginas, kur pagavęs niekinės. Kai sakė, jie numirė, žmonės neišdryso, nei šiaip kur jo užkasti, juk bajoras, nei šventoriaus žemelė pagerbti, didžiai nuodėmingas. Tai palaidojo taip, kad galva vienoj šventoriaus mūro pusėj ilsėtusi, o kojos kitoj. Ir kam? Ir dėl ko? Hei, klausy! Antanas Tiškevičius, vyskupas, 1742 metais klebonams Mosėdžių, Skuodo, Palangos, Gargždų, Kartenos, Salantų, Žagarės, Akmenės, Papilės, Kuršėnų, Šaukėnų ir visiems arčiau Kalvarijos gyvenantiems liepė kas metą vaikščioti didžiąją Kalvariją su parapiečiais. Tai pogi klebonai, žinoma, vyskupui liepiant, surinkę būrį savo parapijos žmonių su būgnais, patrubočiais, paparčiais, na paparčiais seniau kaip vėliavos vadindamos, altorėliais, visi iškelmės keliaudavo. Į atlaidus aplankymo motinos dievo. Paparčius stiprus jaunikaičiai gebėjo raiti nešti. Į miestelį įėjus, jaunikaičiai paparčius virpino, patrubočius pūtė, būgnais mūšė ir šaudyklių šaudė. O seniai su moteriškosimis atsispirdami gėdojo ir šaukė. Nes matai, jo katra parapija su didesniu trenksmu į miestelį įėjo, tuo didesnė buvo garbė. Na va, praktiškai karnavalas! Thank you.
sapnas, aš sapnuoju. Taip nebuvo, nėra ir nebus. Kaip nebūtų gaila, bet tai iš tikrųjų įvyko ir šito mes neištrinsime. Karas sumaišė visas gyvenimo kortas ir viskas vėl prasideda iš naujo. Tai Gargždų miesto istorijos dalis. Dar prieš pirmąjį pasaulinį karą iš Gargždų pasitraukė dvarininkai. Po karo, žemės reformos metu, 1920 metais dvaro pastatai buvo išdalinti valstybinėms institucijoms, išparduoti vietiniams gyventojams. Tarpukaryje, dabartiniam žaliajame pastate, Gargžduose įsikūrė paštas su telegrafu, o ketvirtojo dešimtmečio pradžioje ir telefono linija. Žinoma, tame pastate gyveno ir pašto viršininko Triušio bei Gargždų pradžios mokyklos mokytojas Stanislavos Triušienė šeima. Ten pat veikė ir sveikatos punktas. O ketvirtojo dešimtmečio pabaigoje šis pastatas Gargžduose vienintelis turėjo net tris atskiras telefono linijas. Tik pamatykit, tris atskiras telefono linijas. Taip, tais laikais tai buvo didelė prabanga. Ir šita prabanga džiaugiasi pašto raštinė, paprastasis skyrius ir žinoma, pašto viršininkas. Paštas ten veikė dar ir pirmosios sovietinės okupacijos metais, ir vokiečių okupacijos metais, ir antrosios sovietinės okupacijos pradžioje. O pokariu ten įsikūrė saugumiečių būstinė. Joje vykdavo režimui nelojalių žmonių tardymai ir kankinimai. Iš prisiminimų, vidinėme kieme buvusiame šulinyje buvo užkasami saugumo būstiniai nukankinti žmonės. O patvirtintais istoriniais ir archeologiniais duomenimis, taip pat saugumo būstiniai nukankinti asmenys buvo laidojami parke. O prieš tai, čia buvo nuostabus dvaro sodas. Žmonės prievartą trėmė ir vežė iš jų gimtų namų. O dabar mes patys išvykstame ir vergaujame kitiems. Vardant skanesnio sintetinio duonos kasnio ar chemiją užauginto vaisiaus. Ko vertas gyvenimas savame krašte ir ko mes tikimės iš svetimo šalies. Mes galime pakeisti viską, bet tapome vartotojais. Mes tapome nekantrus, nepakantus vieni kitiems. Mes norime visko ir greitai. O juk pats visagalis Dievas pasaulį sukūrė per 7 dienas. Gal metas nebesiblaškyti po platųjį pasaulį ir kurti gražesnį gyvenimą čia, savame krašte. Viskas mūsų rankose. Bet mes renkamės lengviausią kelią.
prekybos salių visoje Lietuvoje. Teigiama, kad rekonstruoto kino teatro veikla pasiteisino, net yra vertinga socialinių ir kultūrinių požiūrių. Klaipėdos rajono gyventojai Gargžduose gali pažiūrėti naujausius kino filmus, dalyvauti renginiuose. Labai patenkinti ir patys mažiausiai, kurie čia gali pamatyti 3D animacinius filmukus, o lankomumas priklauso nuo rodomų filmų sėkmės, tad nuolat bangoja. Manoma, kad ilgainiui kino teatro populiarumas galėtų tik didėti. Na, jeigu prakalbai apie kino teatrą, tai galbūt reikėtų prisiminti, kad pirmą kartą stacionariai kino filmus Gargžduose pradėta rodyti 1952 metais dar senuose kultūros namuose, mediniuose, kurie buvo parke. Ir 1963 metais buvo pastatytas dabartinis kino teatras. O praėjus daugiau negu pusę šimtmečio, 52 metam, kinotas įgavo dabartinį savo vaizdą. O čia skelbimukas pas mane. Nenusimink, kad širdis legia ilgesys. Jei esi vienišas, tvarkingas, rimtas, nežalingų įpračių, džentelmenas. A čia yra toks įvykis. Tavęs laukia jaunatviška, tvarkinga, nuo širdį, daili, vidutinio sudėjimo. Jaunatviška, bet 65 metų moteris. Gyvenanti Palangoje. Atsakysiu tik į skambučių. Nuotykių ieškotojai, tegul nesivargina. Tu, palankiškė, jo, maniau. Nikolajau. Tau čia ta moteris tik pramoga, o man galbūt gyvenimo prasmė. Čia man tinkui. Geriau paklausyk. Internete va nelaimingai irgi užfiksavau. Šiandien Gargžduose, Petro Cvirkos gatvė ties 26 namu, prie pat mano namų, degė automobilis Chrysler. Gaisro metu išdegė degės variklio dalis, sutrūko priekinis automobilio stiklas. Ugnegesiai gelbėtojai atjungia akumuliatorių, o įvykis vis dar tyriamas. Na, piliakalniai seni, naktį viršūnė šneka, žemaičiai kaip vieni, čia atremia taką, čia minės rauni. Maitina mūsų žemę, draugai širdim jauni, jos krantose gyvena, ateik į parką seną, klausyk lebušniokos, džiausmų širdim plevena, sutikti laukti jos. Gražus Gargždai, ramus Gargždai, mėly Gargždai, mano Gargždai. Thank you.
pažiūrėkite, kas darosi salėje. Labai džiaugiamės, kad teatras sugrįžo į šios namus. Žmonės buvo išsiilgę. Ačiū Jums už nuostabų vakarą. Ačiū už pakartotą istorijos pamoką. Kuo geriausios Jums sėkmės. Norėtųsi, kad spektaklį pamatytų rajono žmonės, kaimynai vakarų Lietuvoje. Ir aišku, aš manau, kad žiūrėdami šitą spektaklį, kartuodami, mes lauksim ir sekančio. Kuo geriausios klausės ir norėčiau nusisėjus, kuo Vaidai, Gargždų miesto teatro režisieriau. Mūsų visų aktorių vardu norim tau padėkoti už labai smagų buvimą kartu, už puikią pradžią ir kaip direktorė sakė, lauksim tęsinį. Tęsinys laukia. Nu, visi aktoriukai.